Sveiki, esu Ignas Kalpokas, Vytauto didžiojo universiteto dėstytojas ir netrukus pasirodysiančios dar tik trečios pasaulyje knygos apie deepfake technologiją bendraautorius. Jeigu norite sužinoti, kodėl Tomas Kruzas tik tokia iš tiesų nėra Tomas Kruzas, arba kodėl kiekvienas iš mūsų ne savo norų galime tapti porno žvaigžde, prisijunkite prie mano paskaitos deepfake ar dirbtinis intelektas sunaikins tikrovę ir pakalbėsime, ką daryti ir kaip išgyventi šitoje naujoje epochoje.